Normantas, kalbant apie RJ Cole'ą, nuostabus kol kas jo pasirodymas pirmoje sezono pusėje. Per paskutinius 5 mačius renka po 15 taškų. Kalbant apie nuostabų įnašą aštrumo į komandos puolimą. Ieško kam įmesti kamuolį Lipkevičius. Veržiasi palei galinę liniją, suranda Kovlerą. Kovleras visiškai laisvas. Sodina tritaškį, jų Aleksandras Kovleras. 80. 10 iki atakos. Kriutonas prasiveržia ir kaip kalo iš viršaus. Tavo išėjimą. Koks skrydis. Pirmą dieną namuose prieš Jonavos Cibet klubą. Prieš tai dar laukia nemažai batalijų Eurolygoje. O! Su gimtadieniu Eidži Inglišas ir padovanoja jam. Arba McEwenas, arba Briutonas ieškama Jonavos komandoje. Blizniukas Briutonui, Briutonas šlabai toli labai daugiai. Didžiai Briutonas. Wow, iš Kauno išmetė tritaškį. Ir matome, kad atliko metimą tikrai laiku.